aye. Tas bendravimas. Todėl išeitų, kad ir svečiai turėtų išmanyti abato ceremonijos taisyklės. Kaip minėjau prieš tai, arbatos gavęs puodelis pirmiau turi atsiprašyti to žmogaus, kuris dar tos arbatos negėrė, tuo pasakydamas jam, kad atsiprašau, kad gersiu pirmiau už jus, tada nusilenkti prieš tai gerusiam žmogui ir tik tada gerti. Kaip manote, ar gerbiamam merui patiko arbatos skonis? Dabar panešiosime arbatą ir visiems kitiems. Tiesiog, jeigu pasirodys arbata per karti, nesistengite per jėgą jos išgerti, galite pasidalinti puodeliu su kitais, taip kad daugiau galėtų paragauti. Kurio šeimininkė daro arbatą. Ir video siužete jūs matėte, kad arbatos ceremonija atliekama klūpint ant grindų. Tai yra ta tikroji tradicinė arbatos ceremonija. Atliekama kartais būna be galo sunku toje pozoje apie 2 valandas, todėl ir ypač užsieniečiam labai sunku ištverti pilną ilgą arbatą. Atrasti sielos ramybę netobulume ar paprastume, tiesiog vertinti paprastumą ir ne.